he's just too little. With him, the team has only 4.5 players. It's commented by Jonalis 3Z. That's pretty rude. I mean, I'm a person, even though I'm small, so I'm not help. But we will see this year if I can be a whole player. Hopefully not a half. Kavaliauskas ir Butkevičius pabėgo į Žalgirį pirmai progai pasitaikius. Pažiūrėsim, kaip šitas kapitonas pasielgs. Aš nesimėtysiu tokiom skambiom frazėm kaip Kavaliauskas, kur niekada nieks nežaidė ir nežais. Bet Žalgirį. Bet nesakysiu, kad ir nepabėgsiu ir panašiai, bet kol kas nėra tokių minčių. Nesu toks geras krepšininkas, kad mane imtų Žalgiris dar kol kas. Tai negaliu atsakyti šitą klausimą. Tai komentarasas. Tai pasilaikyk savo tada klausimus. Echodo atvykimo prisistatymas Pėjai bus vienintelis jo įspūdingas pasirodymas šiame sezone, rašo traktoristas. Senė, kai įvarysiu žiauriai gerą dėjimą, parodysiu į kamerą pirštu, kad prisimintum šitą komentarą. As a Žalgiris fan, I'm relieved. Icelander and a Hungarian is the weakest point guard position that Rytas has ever had. If we had an American citizenship, it would be great probably, so... It's whatever. I mean, Iceland is probably not a basketball country, and Hungary not too, but it's hard to judge from a nationality. So. Tai ar jis Margiris, ar jis Normantas? Duokit kas nors jam normalią pavardę. Na taip, kartais pas mane, kai nueinu į ligoninę ar kažkur, pasakau, Margiris Normantas, dažnai parašo Normantas Margiris, kaip tipo vardas, ir tada Margiris pavardė, tai čia toks jokingas tikrai. Tai nežinau, ką tėvai sugalvojo čia. Ne, bet šiaip... Kiek girdžiu aplinkui, tai kad toksai gan stipri pavardė, vardas pavardė. Tai malonu, kad išskyriai, kur artėlis 96, tai čia gal kaip 96 kartos koks nors draugelis. Pernai ant suolo Italijai prasidėjo, tai šiemet bent makaronų išsivirs ar pizza išsikėt mokės. Rašo brolėlį gelbėk. Tai pastumsiu dėl šito ant savęs, nes maisto nelabai moko gaminti, tai jo, tu teisus. When he was a child, he probably looked like a girl. That his father gave him a surname which let us know that he is a Friedrich's son, commented by Lebronas. Yeah, that's a pretty weird comment. I don't know what to say about that. What's your father's name? Friedrich. I mean, in Iceland you take your father's first name and add son to it. It's not complicated, so I hope I'm a boy. Eilinis Ryto Marozas. Gerai, kad su Lekūnu pasirašė portugalai. Tai turės dviesi apie ką kalbėti. Tai taip, aš esu Marozas, augęs Pašilaičiuose. Ir nu, taip, smagu, va, Lekūnas atvažiuoja iš Biržų. Aš tik nežinau, kodėl čia tipo, mes apie ką turėsim kalbėti. Tai čia su visais turi apie ką kalbėti. Tai galim ir su tavim pakalbėti. Žaliai baltas, kem ketvirtas. O čia žali baltas, kem ketvirtas. Kas kem ketvirtų numerų žaidė? Kavaliauskas, ne? Tikiuosi, Rytas pirmadieniais nežais, nes šitas pas savaitgalio bus ne Martynas Echodas, o Martynas Atchodas. Rašo Juves fanas 3-4. Tau pirmadieniais turbūt bus pas geriausias po sunkios darbos dienos dalykas ryto žaidimas. Garantuoju. Ir kokia gi žinutė pasintė kritikams šitas susireikšminės klaunas. Jums pavydi. Dėl to tiek mėšlą ant jūsų pila. Juk dary. Jūsų visi nekenčia. O ir pavydėti jums niekas niekada nepavydėjo. Nes ir taip jau 12 metų sėdėte mėšlę. Auksinis kardas. Čia stipru. Aš matai, kai ten sakiau berods, kad išsiimkit berods, sakiau, kai ten komentatoriams ir panašiai. Ten labai daug pylė mėšlą mūsų, tai nežinau. Tai tas mėšlas tai iš tavęs ir eina tiesiog. Tai tiek. Ačiū už komentarus. Buvo malonu. Margiris Normantas. Labas, patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.